Taigi internete skaičiau, sakė daug dėt, kuo daugiau dėsi, tuo pigesnį aušintuvą gali dėt. Va tai va, opa, man atrodo gerai. Ta pasta tai kvepia skoningai labai. Nu, baigiau kompiuterį, kaip šalai, savo. Ne. Gerai, kad tos termopastos nepagailėjai. Ui, čia kažkokią pizzą iškepiau. Oh, fuck, no! Kas šis mirda? Blemba, dega čia kažkas. Macintosh'as jum kompiuterio nerenka. Ir nedėkit tiek termopastos. Taigi, RPC visą laiką rekomenduoja dėti rekomenduojamą kiekį termopastos, kad jos nebūtų per daug, nepribėgtų ant pinų, kada kontaktas gali blogas atsiras. Ypač dažnai būdavo ant Ryzen procesorių. Nuo 1 iki 5 generacijos Ryzen procesorių. Jeigu šiek tiek termopastos per daug patepdavo, jinai įsitepdavo prie pinų, dažnai procesorius net nepasijungdavo. Dėl to, kad yra keli pinai sutepti, termopasta nėra laidi, kontakto negauna, procesorius nesijungia. 3 pagrindiniai būdai, kaip tepti termopastą. Tikriausiai, kas yra paprasčiausias tepimas, yra vadinamas žirnelis. Žirnelio VP metodika, per viduriuką įdedam tokį, žalią žirnelį ir to užtenka. Kadangi nepasisklaido rutuliukas ant pačių kampų, uždedam šiek tiek termopastos. Tai čia yra mano mėgstamiausias metodas. Antras metodas yra tiesiog gal šiek tiek overkillas ir aš manau, kad visą laiką tos termopastos jau būna per daug. Darom iksiuką. Yra iksiukas, yra rutuliukas dedant kampų. Ok, aš manau, šitas variantas yra ryškiai per daug termopastos. O paskutinis variantas, gal jis ir nėra blogas, bet reikalauja daug daugiau laiko, o nuo to tikriausia kažko geriau neįspaus. Imam petelnę, buterbrodą tepam. Užtepam, kol pasidengia visas paviršius. Realiai jaučiuosi kaip špakliuotojas. Nebūkit kaip Macintosh'as, nevarykit kilogramais termopastos ir neturėsit problemų. RPC, tipsų duokit man. Tips and tricks.